Viernes. O dabar suskaičiuosiu nuo trijų iki vieno ir eisit susijungti su savo pasąmone. Trys, du, vienas. Gerai, mėlyjeji. Visiems pavyko susijungti su savo pasąmonė. Prasivalot iš karto telepatinį kanalą. Duoda su šviesos energija spindulį. Su kuriukus pravažiuot aplink savo tyrinį kūną. Išsimetat bet kokias programos filtrus. 3, 2, 1. Pakylam visi. Susirenkam į vieną saugią vietą. Pradedam kurti apsauginį klošą. Užsidedam daug apsaugų. Sujungiam, vadinas, pasidarot pirmą savo asmeninę apsaugą, o paskui komandinę apsaugą. Kad kiekvieną energiją vat palaikytų šitą grandį. Nes kuo daugiau, tuo stipriau. Mane už kojas tempia vis dar. Dabar, Joana, vis tau už kojas tampa. Jo, kaip vakar, vat, laiko. Dar laiko už kojas, gerai. Dabar žiūrėk, Viktorija, tu vakar nebuvai. Mes vakar kaip tam... tam varlį karalienį iš senam dėdžių, žinai, nuiminėjo magiją. Tai, vat, Joana kažkas griebė už kojus. Alina demoną išmetė, merginos išmetė babulką tokią, raganę. Tu pažiūrė, kas dabar Joanai dar laiko už kojos apačios. 3, 2, 1. Šiaip aš matau ją ir pas mumis, bet ir matau aš kad ją atskyrė, čia ar paklonavo ją, aš nežinau, kaip čia antrą kūną paėmė. Ai, tu taip, jos atėrinių kūną vieną skaidė. Gerai. Duok didelį smūgį, kur jai, kokią erdvę nunešė? Dar nenunešė, kur, bet dar suka. Vis tempime dar. Jo, sukasi galvo. Gerai, tai dabar duok didelį smūgį su kardais, Viktorija, gerai, 3, 2, 1. Išlaisvinė ją iš to tempimo, jinai susigražina savo tėrinį kūną, susikompaktuoja ir pasidaro apsaugą. Kodėl prie kojų buvo, nebuvo apsaugos? Vat padarot apsaugą virš galvų ir apačioj kojų. Kažkaip yra pas mus po kojom lygi, kaip knyga, ne, paviršius, o virš galvų pas mus yra kaip kiaušinis, tai čia gal tame reikalas yra. Jis gal labiau spindė, kažkokį padaro kietesnę formą. Bet vienu žodžiu dabar padarot, sukuria tokią sferą, kuri būtų apvali ir kojos, ir kur galva yra. Padarot teisiklingą geometrinę sferą ir pripildot daug energijos viduje, kad būtų labai aukšti dažniai. Ir niekas nelįstų 3, 2, 1, kad nebūtų vat jokio priėjimu jiems prie kojų. Ar nustojo sukimas, Joana? Na, dar. Gerai, kas dabar suka, gal yra klausimas? Žinokit, aš įsiterpsiu, mane irgi kažkas labai suka, gal mes čia į tą patį kokį esam papuolę. Jo, kažkas labai sukasi. Aha, važiuoju. Gerai, sustabdot visą šitą sukimą, 3, 2, 1, sustabdot visą sukimą. Ir dabar žiūrite viršų, kas čia lenda prie mūsų. Išsiskaidot, jeigu reikia tris dalis. Viktorija, skrisk, šauni viršų, pažiūrėk, kas čia suka visą grupę, jeigu suka visą grupę. Nu, aš nematau, kad visą, bet, sakyčiau, okay. Sukūrys įleistas. Gerai, kas sukūrė įleido?
Nu, jis jau automatizuotai vos netvaro pas mumis, gal sakyčiau. Kesinimas toksai. Gerai. Kas yra savininkas to sukūrė vienu žodžiu? Matrica čia paleidžia. Matrica, gerai. Čia, dabar tu kartais tokius matau, kad nu, net tų interferentų, kad kas paleistų, bet tiesiog kartais tiesiog atvaro. Nu sirp, tai sirblis padedam, sirblis padedam, visus sukūrį surenkam. Visus sukūrį surenkam, bet kokią struktūrą surenkam, kurios nepriklauso mūsų kūrybai. Visas struktūras, kurios nėra iš mūsų kūrybos, dabar sudeginam ir susirbėm į juodą skylę. 3, 2, 1. Ir ateina visas būrys šviesos karių aplinkui padaro ratą, ateina druidai padaro ratą, ateina drakonai druidų padaro ratą ir visos prabūdusios sielos padaro ratą aplinkui. Jokių čia sukūrių, jokių čia įlidėjų, jokių robotų, jokių nano, jokių dronų, nieko, kad čia pas mus nebūtų. Didelė, didelė dvoro aukšta energetika aplinkui. Ar nustoja suktis, mergaitės? Taip. Nustoja suktis? Ar taip kairė pusė, kažkokia įdomi, bet gal aš stabilizuosiuosi, viskas gerai. Dabar, aš dabar paleidžiu tokį. Mesgi čia ir einam čia kiekvienas, dabar pirmas sustvarko save, paskui važiuojam toliau. Dabar kas su tavo kairė pusė? Mhm. Kaip nutirpus kažkokia, kaip atjungta man va taip va. Kada jie atjungia, miego metu, dabar kada atjungia? Ar kada, ja, dabar, tam sukūrėjo. Gerai, tai turi regresuok atgal prieš įeidamą į hipnozę, 3, 2, 1, ir susistabilizuok, grįžk į pradinę padėtį. 3, 2, 1. Taip. Visos prisipompuoja dažnių aukštų, pakelia dažnius aukštus dažnius, išjungiat visiškai emocijas. Okay. Nėra jokių emocijų, eterinė erdvė. Yra tik strategija ir informacijos nuskaitimas. Viskas. Nu, eina, sakau, kaip terminatoriai. Nieko ten nėra. Jausmų nėra. Visi pasidarėt apsaugą aplink save. Bendra apsauga didelė. Pasikviečia draugus, jeigu norite, jeigu reikia, jeigu vat, mūsų telepatijos skaitus, kurie šiandien negalėjo dalyvauti. Mhm. Jeigu nori, kartu irgi stovė Edita, gali ateiti. Tai va, sirenas visas, nu vienu žodžiu važiuojant, ar ne? Dabar susistabilizavo situacija? Gerai. Mhm. Joana, gerai, kojytės niekas nebeliečia? Viską liečia. Kita, kas pirkit dantį, žinok, smarkiai, ne. Čia, žinok, reikia greitai kirsti. Žinai, eterinė erdvė, mes veikiam šviesos greičiu. Nepamirškit šito. Taip, kad kirsta, naisi juosus. 3, 2, 1. Gerai, susistabilizavom, visi važiuojam. Na ką, mylėjai, šiandien tada pažiūrėsim šiek tiek, vat, globalistų, šiek tiek situacija tokia lengva. Lengvo stilius bus pas mus. Tai va, tada griebėm iš tam, va, tą pagrindinį jau. Šizofrenika vienu žodžiu. Šitą iš globalistų, va šitą su kostiumu, žinot, apsirengusi. Vat pradedam skaityti jo informaciją, pakviečiam jį į eterinį vat lauką, kadangi jisai, kadangi bando atimti laisvę mums, bando padaryti, bando prieš mūsų valią pasielgti, tai mes dabar reikalaujam, kad jis prisistatytų čia į eterinį erdvę. 3, 2, 1, švabelis. Prisistatė. Uh-huh. Apsaugas apsidėt. Kaip jis atrodo eterinė erdvė šitas? Aš tai matau aštunkojo čiuptuvus iš jo kažkodėl. Jo, aš irgi žodžiu skaitau, kad aš matau kūnas viršui žmogaus, o toliau viskas aštunkojo. Va. O, riebus, o ne? Aha. Iš tikrųjų labai riebus. Ta apima. Labai viską pasiekia. Taip. Daug kompiuterio aplinkų ir kiekvienas šiptuvas prie atskirų kompiuterio. O čia man jau labai pradeda patikti vaizdas. Gerai. Aha. Vadinasi, tas, žiūrėkit, ta būtybė dabar jau yra į jį. Nu, žinot, suprantat, kai apsėstas žmogus ir yra būtybė jau viduje jau įsigalėjęs. Ar jisai tik iš išorės dar jį veikia? Ar čia jau gerinai jisai suaugė su tuo aštunkuoju? Integracija. Čia yra integracija viduje.
visai aišku. Gerai, dabar tada patyrinėjom šitą integraciją. Gerai, apibūdinkit man aštunkojį, nes aštunkojį yra keletos rūšių, ar ne? Visokie yra. Robotinė aštunkojį, matricinė aštunkojį, mėsinė aštunkojį, jūros aštunkojį, vat lygumų. Nu, vien žodžiu, jie yra šiek tiek skirtingos rūšies. Tai vat koks čia aštunkojis yra pas šitą švabą? 3, 2, 1. Aš tuos čiuptuvus, tai matau mėsinius tokius. Šiaip, nematau. Gerai. Aš tu matau, jie visiškai mėsintos. O tas aštunkojis kažkokią valdo, artificial kažkokią sistemą kompiuterinę? Taip. Jis toks labai darbingas. Darbingas. Viktorija, ką matai? Ta pat, irgi mėsinės ir matau prie kompų, kad dirbo su kompu. Gerai, kiek tų kompų yra? Ir kur čia per erdvė? Kur yra šita erdvė? Dabar GPS. Kompai. Gerai, GPS, identifikuoja GPS ir nustato dabar, nuskaitot informaciją, kokioje erdvė šitas švabelis randasi. Nu, čia yra jau. Gali būti. Pasakokit, gerai, laukit, gerai, gerai, studijuokit, viską, nu, Deimantė, sakyt. Tiesiog kažkokia jo erdvė, man matosi, kaip jo kokia irštva, kad būtų, nežinau, net nežinau, kaip čia pasakyti fiziškai, kur tiesiog yra jo kažkokia asmeninė erdvė. Gerai, labai jo. Gerai, okay. Man irgi asmeninė erdvė, bet mano matricos apačioje kažkaip atrodo, bet jis savo turi kažkokią, kaip... kampą. Viktorija, ar gali būti matricai kažkur? Tai vat, Viktorija, aš tavęs dabar norėjau paklausti. Viktorija, atsimeni tą mūsų paiešką, kur mes ten buvom identifikavę šitą matricą, tą juodulį atsimeni? Taip. Tą juodą Irano vietoj. Čia ne apie šitą matricą? O, visai neatsimenu dabar, ką ten darė. Ai, pamiršai, ne? Nu, ten, kur stulpą daro, iš mūsų, kur stulpus daro. Irano, vat būtent Iranas yra vidury žemės, ar ne? Ir to, ten, kur mes buvom identifikavę, vat matus ir gijos visos eina. Tai nesvarbu, nieko, ne ta pati lokalizacija vadinasi, ar ne? Žinokit, matus. Na, čia aš kosminėm lygmenį, aš visą atsakau. Matau. Gerai, okei. Okay. Man atskira kažkaip vis matricą metą. Gerai, kokia atskira, gerai, nu tai jų ten yra labai daug. Gerai tada, kokia atskira matricą metą? Tipo, už žemės erdvės? Žemės ribose. Už žemės erdvės? Taip. Gerai. Dabar per tuos kompiuterius, dabar sekat visą konekciją, kad tie kompiuteriai, į kur jie eina ir ką jie reguliuoja, kokias organizacijas? 3, 2, vienas. Į kur eina šitie kompiuteriai? Ką jie programuoja? Pati pirmoja tie, kad net tai tos labdaros organizacijos. Na, žymėnį telefonsą, ne? Labdaros. Jo, net jo visokios tokios. Supratau, toliau. Kur dar eina šitas programavimas iš jo kompiuterio? Aš nežinau, ar tai gali būti, bet eina tokia informacija, kad jisai yra, nu, tai matricai, kaip dabar aš matau, tai kad jis per savo tos kompus matricai perduoda kažkaip informaciją į žemės ir tada signalų eina iš pačios matricos tiesiai į žemę. Tai mano toks veikimo principas, toks ratas atrodo. Nes... A, jis duoda signalą, kas vyksta žemėj, okay, nes matricai reikia informacijos, kad jinai galėtų paveikti per elektromagnetinį lauką. Suprantin, nu tai labai gerai, toliau. Nu, ne, atkibdyti. Čia man labai patinka. Nes reikia čia svardyti iš... Jis kaip matrica būtų, kada kaip medis, tai jis yra šaknis tokia. Gerai, kada ta švabelis pasijungia ant to, vat, būtent aštunkojo? Čia yra per daug generacijų, reinkarnacijų, kaip čia dabar yra? Mes jau senyvas čia yra toksai. Aha. Bet čia Elis įsisukė. Aha.
Gerai, bet jisai vienas, vienas čia aptarnauja, jis vien žodžiu, tas vienas aštunkojas, tas vienas šlabas ir tie kompai visi, ne? Taip, kokių padėjų neturi. Aš irgi tai matau, kaip kokį laik, nu, kaip čia pasakyti, ta visa aplinka, tokia, žinot, būtų kaip laikraščio spausdykla, bet jis laikraščio... Valgrinai. Nieko naujo tokio. Informacija. Aha, nuolat kažkokia tai ir nauja informacija, ir tokia, vat, žinau. Sakyk, sakyk, vad. Dingo tavo garsas. Aha. Kažkaip aš... Prasas mikrofonas ir iš tikrųjų matyt. Va, dabar geriau, geriau, okei. Okay. Aha, ką tu patraukiu mikrofoną arčiau. Tiesiog sakau, aš jį matau tokioje kaip laikraščių tokioje gamykloje jį sėdinti, jį vieną patį. Bet atrodosi tų laikraščių kaip, jo tokia kaip spausdykla. Bet vat, visur tenais vat, kažkaip informacija ir mirga tuose kompiuteriuose apie kažkokias skirtingus planus. Nežinau. Aha. Knygas. Tiesiog visai, tai kažkokia yra analizė ir kažkas naujo, ir kažkokie pasiekimai, kažkokie planai. Ai, grafikai, jis dabar kontroliuoja, žiūri, kaip smegenys mūsų veikia, kaip mus, kur mus paspausti, kaip iš mūsų galėtų ką išspausti vien žodžiu, kaip priversti, kaip mus manipuliuoti. Nu tai jis kažką įseka, jis įseka analizės daro, aišku. Kaip mes veikiam. Taip. Tai jis dabar analizuoja, taip, ką, 95% žmonės. Aš matau jį laimingą, jis yra ten laimingas, jis ten jis šypsos, jis tokiam savam kažkiam pasaulyje. Nu, tai šizofrenija jums čia. Aha. Gerai, tai vienas tik tai aštunkojus yra, ar dar yra kitų interferentų pasisėdinčių? 3, 2, 1. Identifikuot, praskaitot jo energetinį lauką, kokie dar interferentai ten smagiai veikia. Aš tai nematau, kad būtų, nu, toks vaizdas, kad jis pakankamai yra galingas, kad jisai susitvarko čia tos visos programos, jisai kaip centrinis toks taškas ir viskas ten jam seks. Gerai. Deimantė? Alo. Aha. Deimantė, girdžiai? Taip, girdžiu, alo. Gerai, aha, man kažkas man pradėjo nutraukinėti. Aha, tai jisai tenai vienu žodžiu, vienas su tuo jau galingu aštunkoju. Okei, okay. Dabar vadinasi, iš kur aš noriu, kad jūs atsektumėt, iš kur jis gauna informaciją, nes žiūrėkit, jisai turi į tuos kompiuterius įrašyti duomenis daleiskim. Nu, tai ten tas aštunkojus aptarnauja. O iš kur jis, jo stulpas, vat jisai stulpas, ne? Iš kur jo būsena, būtybė, va to švabo, gauna informaciją šitą visą. Kas jam įdiegia šitą informaciją? 3, 2, 1. Pažiūrėkit, iš kur ateina informacija. Kaip mus valdyti, ką mums daryti ir taip toliau. Per mentalą, per psichiką, per jo stiebą, per jo kanalą. Iš kur ateina šitą informaciją? Per stiebą gal mes tokį gyją matau per ašį. Juoda keliauja per jo apačią. Juoda. Juoda, tu sakai? Taip. Alio. Viktorija. Aha, Viktorija. Aha, sakyk. Man atėjo, kad Vatikanas ir paskui dar pamačiau tokį kažkokį tai obeliską, tokį su smaigaliu viršui, bet galvoju, ir jisai nėra ten kažkur Amerikoje, kažkokioje ten toje aikštėje ir kažkur tais. Toksai, okay. Nežinau, tiesiog tokius du vaizdus pamačiau. Supratau, okei, okay, čia viskas į vieną vietą. Gerai, gerai. Aha. Dabar kiek jis laiko čia ruošiasi, vat kiek jis laiko čia ruošiasi su tais kompais, kiek jis laiko čia ruošiasi vat šitai programai, vat šitam visam vat tokiam suvaldymui, vat pasaulio rezetui tam kiek metų pagal žemės išskaičiavimą. Merginos ir vaikinai. Kiek metų jis šitam ruošiasi? 3, 2, 1. Aš prieš tai pamačiau, kad jį jau kaip šitoj inkarnacijoje gyvenantį žmogų, jį pajungė prieš, jam aktyvavosi va šita programa prieš 20 metų.
Man taip rodė. Labai gerai. Aš va tą ir norėjau sužinoti. Gerai dabar, labai gerai pasakai žodį vieną, aktyvavosi. Tai vat mes dabar regresuojam tos 20 metų atgal ir žiūrim, kas jam įdėgė šitą programą ir aktyvavo. 3, 2, 1. Ta programa jau yra jame kažkaip kaip jo esatyje, aš nežinau kaip. Ir va kaip jūs sakot, kad stieba, tai jo belis, aš tai matau tiesiog, kad tai yra viskas integruota, kažkaip viskas jau yra. Pas jį viduje? Aš taip matau. Gal kiti kažką kitaip dar išvelgėt. Tai jis turbūt yra juodas Orionas. Gali būti. Nežinau, aš tai irgi žinok, aš tai mačiau, kad kai klausėt apie tą ir pirmais, kai klausėt, ir dabar man tai šis atėjo irgi, kad jis kokį 50 metų jis dirbo su tuo. Prasme, jam gal reaktyvavus prieš tą 20, prieš tą, kaip pasakė, tą 20, aš mačiau, kad jis tiesiog atrodosi kažkaip užsipumpavo, užsitoksai, tikrai tas aštunkuojas išsipūtės, toks visas išsipūtės, toks burbulis. O dabar kitose reinkarnacijos irgi kažką darė, tai žmonija, pažiūrim va šitą, kaip gydytojas, va taip veikia, 3-2-1. Kitose reinkarnacijose atidarot jau va knygą reinkarnacijų ir pasižiūrit paveiksliukus, ar jis irgi taip pat neaukoja žmoniją, civilizaciją. Visada. Jo, aš irgi matau taip. Aš matau jį šis tokį, sakau, besijukį. Pasilinė tokį. Sadistą. Juoda, išgama, juoda, išgama. Viskas aišku. Nu va, dabar matot, kaip faina melosios, kaip studijuoja mane. Ką reiškia kosminė būtybė, šviesa ir tamsa. Matot. Ir va tamsa vis dėlto fiziniai plotmiai turi labai daug galių. Įdomiai, ne, čia viskas surėdyta žemė. Bet va, ką mergino sakė, tai taip ir yra, nu, jis visuomet buvo tame pačiame, nu, ką jis daro. Bet kažkokia va ta gyja, jinai kažkokia jį, nu, vis stiprina jį, kažkaip atrodo, vis pumpuoja jį. Nu, jam duodavo energijos, tu galiu dar počią, kažkaip. Va, tas maitinimas. Va, aš noriu nutraukti jį nuo spenis. Atsiprašom. Šitą padlą. Negaliu. Bet čia globalinės kažkas maitinimas. Maitino Vatikano magiją, nu, suprantat, nu, jam reikia, kad kažkas jį palaikytų. Jis vadinęs gal dalyvauja ritualuose, jeigu jis yra masonas, tai ir masoniškose rytuose dalyvauja. Suprantat, jisgi gradą turi, gradus ten, kaip jie tie vadinasi. Gerai, bet nu tai ką? Būtų taip, kad masonai pamaitina aštunkojį, čia atvirkščiai turėtų būti, aš įsivaizduoju. Nes jisai ten, kur dalyvauja, šiaip jisai kaip asmuo, tai yra, ta prasme, jo nėra praktiškai kaip asmens. Jis yra tas interferentas, tas aštunkojis. Ir visur, kur jis eina, ar pas masonus, ar kažkur, eina tokia gumeška. Tu suprantat, ką aš... Nu, jis integravęsis, jis gerai sakai, jis jau yra visiškai apėmęs šitą, jis vienu žodžiu integravęsis į jo eterinį kūną kompletiškai. Teisingai, tai taip ir yra. Tai taip ir yra, nes jis jau yra užleidęs. Vat dėl ko tada pasitas juodas stiebas? Nes jis kompletiškai pasidavė virusui, kosmoso virusui. Aš sunkuoju, iš to aš gyvena, taip. Tai mes dabar parodysim, ką mes padarysim. Vat, suprantat? Tai vat, suprantat, vat reikia išstudijuoti, kad suprast, ką mes šaknis. Jūs įsivaizduojat, kokią būtybę. Aš jums sakau, jų paskaičius, pažiūrėjus, ką jis nori su mum padaryti, planuot, kokie planai, ant vieno va šitokio iškrypėlė stovi. Ir paskui išku čia dėliuosi visas puzdis, visi tos šeimos visos 10, ten tie visi paskui ten ir taip toliau, visi masonų ten tie, visi Vatikanai, Egipto ten tos magijos, ir va su jinai vieną vietą, bet va pažiūrėkit, kokį mes atradom fainą, ne egzempliorių. Dabar žiūrim, o dabar aš noriu, kad pažiūrėtumėt pagal piramidę. Va dabar piramidė kokia prasme? Pagal vat laiptelius, tiesiog padarykit tokį kaip schemą, kaip laiptelį. Va dabar stovi tas švabas ir žiūrėkit pagal schemą prieimo prie to švabo, pavyzdžiui, kokiam ant kokio laiptelio stovi Bill Gates'as. Aš matau įdomiai, galiu pasidalinti, aš kaip pamačiau piramidę, iškart pamačiau vidury tą visą matančią akį.
Ir, bet ne viršūnėje ta akis, o viduryje. Ir tada tam lygmenį yra mūsų šitas aštuonkojis tyrinėjimas, o Jungos paminėtas asmuo yra šiek tiek žemiau, man va taip parodo, po tą akimi. Mhm. Tai vienu žodžiu, jisai kur ta akis yra vidury piramidės, jisai ją nerandasi? Taip, švabas yra vidury, tos akies. Jisai jau vadovas. Kaip ašis kokia, va taip, net viršūnėje nereikia būti, kad jis būtų ta ašimi. Va, kaip gerai. Aha. Tai dabar visi šitie mūsų pažįstami jau globalistai, kur, pagal kategorijas, kuris stovi arčiausiai jo dabar man. Identifikuot, galit asmenis arčiausiai jo stovintis? 3, 2, 1. Vat. Man tai dabar tokie kaip kariai atvaro, jie taip į prie tos piramidės, taip dabar jau tokie kaip, nežinau, kaip apsėsti kažkokie kaip kariai banga tokie atvaro jau. Gerai, kiek jų yra? Sulėtink jiem visą, uždėk. A, jie čia lietai eina, lietai eina. Ai, lietai, ai, bus nebūtų uždėk, kad jie taip smarkiai nesireikštų, nes mes tuoj duosim šviesos energijos, jie tuoj, žinai, nurims biškį. Tai vat pagal maždaug, plius minus, man daug nereikia, bet vat kurie va šitie iš pagrindinių dabar asmenų, kurie labai reiškiasi per šitą mūsų pandemiją, aš noriu sužinot, kurie stovi šalia jų. Vat, kur stovi Bill Gates'as, kur stovi visi Pfizer ir tai visi vakcinacijos, kur stovi Briuselio čia buraška, kur stovi, vat, pavyzdžiui, visokie ten tie karalienės, ane? Kur stovi, va, ten Bainas, aš man atrodo, kad jo iš viso ten nėra. Negalintis ten būti, net nesugeba ten būti. Vat kur stovi, pavyzdžiui, popiežis Vatikano būtybė, atstovybė, suprantat? Plius minus. Kas arčiausiai stovi šito švabo? Ką galit atpažinti eterinį erdvėjį? 3, 2, 1. Man tą popiežių rodo pačiam viršui, nu, kaip butaforinė kokia viršūnė, ar ne? O visi, va, tie išvardinti yra apli, kažkaip jie aplipę aplink tą akį, man va taip varodo. Gerai. Tai ir tas artumo laipsnis kažkaip būt negali. Va, paliai tą akį. Jo, man irgi kaip išvardinu, aš pamačiau tokį, žinot, kaip visi susirinko, kaip bendraja nuotraukai. Prasme, vieną tokį, kažkas, nu, vat, gal biškia ant aukštesnio laiptelio, kas ant žemesnio, bet jie yra visi. Jie visi kartu. Aš iš jūsų įmatau. Visi prisiklėvė prie tos akies energetikos, ne? Jo, aš tos akies kaip ir nematau. Aš jį matau tiesiog tokį, kaip gal net nežinau, vat, gal kaip Viktorija sakė, tokį labiau gal kaip laidininkai. Jis yra kažkaip kaip ir kartu, bet jis yra kaip ir atskirai. Jis toks kaip atskiras kažkoks bumbulas, ta prasme. Jie tokie viens kitam, nežinau, reikalingi, ta prasme, tokie kažkaip atsakyti. Bet Vatikanas sėdi viršūnį pačioje, ne, krėsle. Aha, man tai rodo. Jo, popiežius sėdi krėsle. Nu va, merginos, ten yra visa paslaptis valdymo magijos. Nes be magijos nesusidarys ta akis ir nebus tenai, negalės būti prilypę pagal energetiką šitie visi išgamus. Suprantat, kur yra? Visa, kaip čia visa struktūra yra sudėta. Bet jis labai silpnai laikosi, tas popiežius, man atrodo, tam atsipirktą duos ir kris. Tai mes čia tam ir susirinkom, nu. Priktą duos laikosi. Bet dabar pirmą analizuojam, kad suprantumėm vaizdą. O paskui jau kasim, paskui jau drakonus kviesim į pakandžiat, biškiai. Pasikandžiat. Suprantat, tada jis labai jau ten apsirengęs žvaigždžių karų, žinai. Bet tai tada kvaila forma jų čia tas viršūnė, tai nes, nu, dabar laikos ir mūsų laikos. Tos formos, supranti, niekas nemato tos formos, except telepatų hebros. Niekas neanalizuoja, tai va. Nu, labai fainiai, įdomiai, ne, atrodo, mėlėjai. Labai. Jo, jo labai agarbina tas... Ir garbina labai tą piramidę, man tokia jau jų kaip čia šventovė, kaip bažnyčia kažkas. Nu tai gerai, čia yra jų energetinis, suprantat, kaip pasakyti, nu, bet energetinis bliūdas, iš ko jie semėsi, ant ko jie stovi, ant ko jie laikosi, tai va, nu tai gerai, nu tai dabar pradedam tada viskiškai, kviečiam ir druidus, ir sirenas, ir visus telepatus, prabūdusias sielas, pirmiausia susitvarkom su žeberklis, su šituo aštunkoju. Užsideda didžiausias apsaugas ir davai pradedam nuo švabo masažo. 3, 2, 1.
Didžiausias atominės bombos smūgis su krištoliniais žeberklais, kiek tu sugebat kardų subedat iš vabo ir laikot, nepaleidžiat teną ir laikot. Ir dabar druidai atvaro su stichijom ir per tuos kardus varo aukštą energiją, kad šitas aštunkojas įstilydytų visiems laikams. Viskas, jam atėjo šiandien, o šiandien penktą, šiandien, kas man įsivaizduot skambino, šiandien penktą dieną gruodžio, vat, jiems yra pabaiga per amžių amžius, visio, per visas reinkarnacijas, dimensijas ir egzistencijas. Žemė šito aštunkoje daugiau su švabeliu neturi būti. 3, 2, 1, pakartotina procedūra. Kokie vaizdai? Aš pamačiau švabo namus, net jaučiu, kad jam kažkas nelabai pasidarė. Pilis, pilį gyvena gražiau, žinok, tai. Matyt, greitai šiandien kvies. Panašu, kad jau gal krito. Da, gerai, gerai. Duokit į stalą. Į sluoksnių tokių šviesos, ten energijos gerai. Kietos. Kapojat visus laidus. Dabar tuos visus kompiuterius susirbėt. Ateina visi šviesos kariai. Suvaro tuos kompiuterius. Rezetinam tuos kompiuterius, mėlėjai. Rezetinam šitą jų užprogramuotą programą į matricą. Susprogdinam su bombom, su tom vat, šviesom, kur yra visatoj suspaustas tas spindulys kvantinis. Dabar duodame visus tuos kompus. Visus kompus. Darot dabar žvaigždžių karus. Visio, kebrite. 3, 2, 1. Man tai toks atėjo vaizdas, kad nusignalizuoja, žinai, kažkam tai, kad nukerti visus, daro. Šviesos greičių viską nukerti. Aš užkeičiu kažką dabar laikinai, kaip už šviesą būtybę, bet kad jie nesuprastų, jog tai šviesą būtybę. Nu, nes jaučiu čia taip dalim ir reikia keisti tą matricą, juodą išimė dėdį baltą. Gerai. Daryk viską, ką gali, ką matai, ką tau kūryba rodo, viską ir keist, Viktorija. Ką jūs tik matot, tą ir darot. Svarbiausia, mums dabar nukirsti va šitą masę juodą ištraukti ir išsirpti, išmesti juodą skylę. Bet kokius ryšius, bet kokius kompus, bet kokias programas. Išrauti su šaknim. Nukertat, nukapuojat su krištoliniais kardais. Dar taip įdomi, tie vaizdinis dar jis taip paprašęs, jau geriau mane dėkite į kalėjimą, negu naikinkit. Tuoj, pala. Tai aš geriau padarysiu to, ko tu nenori. Dabar aš darysiu tą, ką tu nenori. Tai va dabar naikinam. Jokių kalėjimų čia tau nebus. Kalėjimas per, per didelė prabanga. 3, 2, 1. Dar kartą žeberklus. Dar kartą duodat jam. Bet kai įbėdat žeberklą, keliat energiją. Hercus. Keliat hercus, tada jam prasideda širdies atakos. Bdididim. Ir dabar ir sakom, ir va taip duodat informaciją, ką tu darai su žmonėje. Va čia šitas atkipi pyragi tau dabar ir pareina. Nenusileidžiam. Mes čia už savo vaikus gerai kovojam. Zaraza tu. Šizofrenikė tu. To aš tau padarysiu pajungimą. Anuliuojam bet kokį jo iniciaciją. Anuliuojam bet kokį jo galios kontraktą. Anuliuojam bet kokius burtus. Merginos dabar įsijuosusios. Ir visi šviesos kariai, ir visi druidai. Dabar druidai suplaukė. Ir mes jų paprašom, kad jie išrįstų visą magiją, Vatikano, Babilonijos magiją, kuri palaiko va šitą būtybę, va šitą žvėrį, švabelį. Visą anuliuoja jam. 3, 2, 1. Nebėra jokios jam magiškos apsaugos. Visiškai. Krenta plikas basas. O, viskas. Nu, tikrai nėra. Visos karūnos dabar nusiema. Visi karūnos padeda į šalį. Dabar tą patį pakartojat su popiežiu, grėbėt už popiežio. Ta būtybė, ta pati procedūra. Su krištoliniais kardais. 3, 2, 1. Bum. Duokit pendelį, spyrėt nuo tos piramidės, to galėtė tiesiai į juodą skylę. Su visai savo. Aksesuarais. Ir raudonis batas. Išimti tą pajungimą svarbiausia yra ir viskas ir jie nieko nefunkcionuoja. Nu, tai jie ir taip jie yra. Nes čia tokia grandinėlė paleista, aš ir prieš tai kažkaip mačiau, bet dar nesupratau, kažkoks toks eina juoduma ir kaip kalėdinės lemputės, grinai toks. Atjunginėjim, visas lemputės. Labai gerai. Visas nujungia šitas lemputės nuo šitos piramidės, kad iš tos piramidės, iš vat šitos irštvos,
nebūtų daugiau jokių įsakymų į nei vieną mūsų, nei respubliką, nei šalį. Vadinasi, jokius Bruselius, jokias Lietuvas, jokias Lenkijas, niekur nebetina jokie įsakymai iš va šitos irštos. Mes šitą irštą šiandien susprogdinam. Viskas. 3, 2, 1. Didelį smūgį, didelį ten smūgį. Užtenka, jie čia nebegali laikytis. Viktorija, pastebėk, barėtės, baltos kepūrės, yra kur nors šalia 3, 2, 1. Pakečiam juos irgi, kad nemegotų taip smarkiai. Iš čia, ką jie masto, ką jie daro, ko jie šitos piramidės nedrebino. Nu, jie dabar patys pažiūrė, kad mes čia sutvarkom dabar reikalą. Nu, tai kurgi ne, mes pasuprantum patys. Nebuvo jų. Vaizdus visus nebuvo jiems parodys, sakyt, ko jūs laukit, ko jūs čia sėdit, ar jūs nelabai suprantat struktūros, čia mums tik tai, mes, matai, su patirtim mes esam. Kažkai mes ryštingai labai varom, iš tikrųjų dabar palyginus, gal net su jais, sakyčiau, kad jie, nu, dar negalvojo taip jimtis, griebtis tos piramidės. Tai palauk, tai mes jau nebegalim, žmonės į gatvės eina, niekas nekreipia dėmesio. Lockdowns daro žmonės vis tiek eina. Dabar nori dar ir per prievartą subadyti. Kažkoks švelnesnis jų charakteris nei mūsų. Mūsų kažkoks jis toksai greitas, jis toksai greit pasikeičiantis. Jie tokie biškeli. Flegmatika. Ramesnė, jo, flegmatika. Nes jiemgi nieko nėra, jiemgi negrėsia subadimas, marmeliavimas. Nu, mum tai grėsia. Nu. Tai va. Bet gerai, ne, neblogai, kaip tą struktūrą dar ardom. Su kvantiniam biškiai energijom gali irgi jie ten biškiai pajudinti juos. Tik kad mes įdėjom kažkokį burbulą iš apačios piramidės ir sprogdinom ją iš vidaus. Aš noriu, kad visos šitas chaosas atsirastų toj piramidai, kad visos šitos didelės korporacijos pradėtų žlugti, sprogti, dingti, išsinežinti, vienas su kitu susipjauno, vien žodžiu, va tokį chaosą jiems ten duodam, jie nevežino į kurią pusę, bėgti, lėgti, skristi. O tas Elon Musk, tas, kuris labai čia skraido jau į kosmosą. Jo čia nėra šios dar kitos piramidės? Man tai nelabai. Visi su savo tais visokiais irgi prietais, žalys automobilis, žalia energija ir taip toliau. Nėra čia jo? Aš tai nežinau, kaip jis atrodo, bet man kažkaip viduje piramidės jį parodė. Viduje? Čia šitas žmogus, kuris atsakina su tuo Bezos ten, kur buvo, jie paskui, aš kiek supratau, įsiskyrė. Ten tas Amazon, tas pats milijardierius ir tas Elon Musk, kuris gamina tas Tesla, va. Tesla ir jisai atsitiušė skraido, žinai, papramogauti, supranti, nori labai iki Marso da skrysti. SpaceX ar kaip ten, žinai. Kažkokis tunelis nori padaryti didelius, nori tokius traukinius padaryti, kad įdedi ir vakumas jis ir bet taip, ir viskas, ir tu nuvažiavai kažkur, supranti, nu, va tokias nesamoningas kažkokias idėjas, ten kažkokias, nu, visiškai, žinai. Tai va, ir ta green energy, ten irgi per jį viskas eina. Gerai, vienu žodžiu, visus tie, kurie sėdi tenai, visus masonikus, visus tuos, kurie čia mus reguliuoja, čia buraškas iš Briuselio ar dar kažkokie pakalykai, nu, mes visiems šiandien davom biškį vėl gazą, ne, šiandien? Man tai grinai ten politikai visą tokie susijaitė. Man dabar svarbu, kad nukirstumėm šitą programą, rezetą, kad nukirstumėm žalią energiją, globalinis atšilimas, va šitas visas debilizmas, ar ne? Ir va šitas marmaliukų, tų vat skiepų ir tų vat visų šitos vat nesąmonės, kas čia dabar dedasi terrorizaciją, gerai? Visiškai anuliuojam šitas jų užprogramuotas programas. Su visa šita sveikatos pasaulio ta PCO, gerai, 3, 2, 1. Ir visus. Toks Denis, nežinau, bam, toks, bet kai yra trikantis, yra ta apačioj, kur yra, nu, kaip pasakyti. Piramidės, kas plotmė, kažkai, ta. Jo, nu, pati, yra trikantis, bet plokščiai įsivaizduokim trikantį. Ir kaip juos sujungia į ratą, tai vidurys yra visiškai be jokių tarpo, ne? O į išorę to rutulio išeina tik smaigaliai trikampio. Tai vat, okay. Man atrodo, kad mes taip irgi toks vaizdinis ateina, kad mes esam to vidurio
viduryje, nu, va, ta žemė, okay. aukštuma. Ir per tuos kitus smaigalius išorinius jie gauna kažkokias tai informacijas ir viskas patenka į mus, o išeit, nu, mes neišeitam, nes nu, tiesiog ratas yra uždaras. Nu, tokia forma, matau. Jie dabar ar gerai supratau, žiedas, jie mūsų dėka. Jie mūsų dėka surenka per mūsų antenas, per mūsų kanalus šitą informaciją, kuri ateina, o paskui iš mūsų išsiurbė šitą informaciją? Sakyčiau, gal labiau per tą, nu, per tos maigalius informacija pas mus ateina, bet tą kenksmingoji informacija, ar, nu, ar įvykį kažkokie. A, mūsų visuotinė pasąmonė, tai programuoja. Grūta, per šitas grūta. Antenas, o ne, per tuos tris maigalius, kurie išlindė iš to burblo, ne? Aš paskui, nu, kaip aš pasidalinsiu, aš matomai dar neišpasakoju gerai, kaip matau. Nesvarbu nieko tokio, Viktorija, svarbu, nesvarbu. Nėra lengva išpasakot vaizdus, ką matai eterinį erdvį. Tai dabar aš noriu sužinoti. Bet labai paprasta forma, labai paprasta. Gerai, tris maigalius, aš suprantu, tris maigaliai. Ir ant to trikampio užpieštas burbulas yra. Nu, sirkuitas. Ir labai daug trikampių. Labai trikampių daug ir jie taip sudėti, kaip yra tas kalnose. Aha. Ir daug tada smaigalių yra, ne? Taip, taip, taip. Daug smaigalių. Ir prie tų smaigalių tada kas lenda? Iš kur ateina informacija negatyviai išprogramuota? Per ką ateina? Čia kažkokias gyjos eina lenda, bet aš nesuprantu, kas aš vis jaučiu, kad... Vat kažką mes kaip padarom, ne, nu, kažką nukeisom ir kažkokį juodą jaučiu, kad jis tai pamato, supranta, jam pranešimai ateita. Gerai, visą šitą naikinam irgi. Mhm. Tai tada, tai rodik tada, rodik druidam. Supranti? Rodik visokiem hakeriam, rodik prabūdusiam sielam, rodik visiem telepatam, kas čia per yra struktūra ir kaip reikia ją neutralizuoti. Jis leidžia, jis juoda, jis neturi aiškios formos, jis tokia guminė, malinė tokia. Tai didelis, gigantiškus, milžiniškus padarai siurblius. Supranti? Sumažini visą šitą struktūrą, nes mes eterinėje erdvėje galim suspausti arba didinti. Tai vat sumažini visą struktūrą, kad tau būtų lengviau dirbti, ir tada susirbliais visais, energetinis, visi šviesos kariai praeina, ir susirbė visą šitas gijas ir visą šitą padarą guminį, ir juodas kylė 3-2-1, anuliuojam jo egzistenciją per visas dimensijas, timing juostas. Anuliuojam. Mhm. Gerai, išmetam. Gerai. Ir niekam jokiai matricai nenuina signalai, nepareina signalai. Iš viso Artificial Intelligence Computer. Identifikuojam Artificial Intelligence Computer, kurį naudoja globalistai. Identifikuoja šitą kompą man. 3, 2, 1. Gerai, kuris randasi? Per kur pareina visos programos? Suprantat, apie ką mes kalbėjom? Lietuviai, Seimo nariai gauna iš kažkur įsakymą. Tai ar Sorošo mokykla turi kompą, ar Švabelis tą turi kompą, ar Briuselis, kas tą kompą, kur yra tas kompas, iš kur išeina va tos visos programos. Jiegi nepardavinė pas Švabelis, neina ir neperduoda, nepasako, ką reik daryti. Ten yra kažkokia sistema. Kažkas paspaudžia tik mygtuką ir paskui to visą sistemą pasklinda. Kaip įsakymas visiems. Be identity. Kur yra tas kompas? Identifikuojate. Nežinau, man tai viskas globališkai, eina, aš nematau šaldėse. Man irgi, aš nematau niekur konkrečiai. Gerai, tai ką matot, kaip globališkai eina, kaip supras globališkai, iš kažkur tai turi ateiti, kur yra programa, kur taip, yra paėmė. Taip, jis yra, ta prasme, globališkai tai yra, kad nu, ir, už žemės ribų, bet aš matau žemę, nu, ten, kur esu prie kompiuterio ir siunčia signalus. Matai žemę, kur būdama prie to kompo. Būdama prie kompo. Aš prieš. Bet tu identifikavai tą kompą jau? Tikriausiai jisai, nu, aš tada taip, čia atsiradau. Ai, tu atsiradai kažkokiu tai erdvėj, kur yra vienas toks kompas, o ne gigantas? Ir tas kompas globališkai pasiunčia visas sistemas. Kas to kompo valdytojas yra? Aš kai atėjau, tai nieko nebuvo. Gerai, tu regresuok atgal ir pastebė, kas yra.
Ir prie jo ateina viską, kokie asmenys atrodo. Gerai, kas per asmenys? Stebėk, pasidarai nematomą, užsidedi nematomą kostiumą, visiškai jokių dažnių neišleidi, jokios informacijos, jokių elektromagnetinių bangų, užsidedi tą kostiumą ir dalyvauji tenai, stebi, kas čia per būtybės ateina prie šito kompiuterio. 3, 2, 1. Matau kažkokia jau nežemiška būtybė ateina, tokia labai kūda. Jinai ten kažką padaro ir paskui tie net ir tie visi švabų ir ta, kaip ten, ta moteris irgi ateina. Jie ateina pasiemo iš tą informaciją vis. Nu va, šaunuolė. Vienas yra paduoda, kiti paskui po kiek laiko ateina ir jie niekad kartu nesusitinka. Nu va, o, vadina, žino toks filmas, susitikimo vietos pakeisti negalima. Identifikavom vietą, ne, kur susitinka. Tai jie, kaip jie čia priskrenda prie to kompo? Šis kompas nejudinamas yra. Ok, ok. Jie prisistato. Nieko nepergyvenk, aš pasakysiu klausimą. Aš dabar pati mastau, nes irgi bandau į tą visą situaciją apžiūrėti. Dabar taip vadinas, tai yra tokia maždaug situacija. Patikrink ar gerai. Jie net iš to kompo nesiunčia. Per artificial. Jie prisistato tenai ir paima flopą, programą. Ir įsideda paskui savos kompus ir iš ten išvažiuoja visi tie įsakymai. Taip yra, ar ne? Mes jie atkeliavė patys. Nesunčiu pasignalų. Būtent. Būtent. Gerai, dabar visus šitos flopus tu identifikuoji, parodai visiems, perduodi burbuliuką, ką tu identifikavai. Dimantijai, Joanai, Remigijui, Vaidai, visi, kas esam. Paskui visiems šviesos kariam, visiems kariūnam. Ką? Aš tą patį matau, kad tik tai tą ateivį pagrindinį kažkokį kitokį mačiau. Aš ir tai kitokį. Kažkokį kaip identifikuokit, pasakokit, kokius, aš nežinau, koks ateivis buvo. Vadinas, mus vis dėlto čia valdo per ateivių programą, mus įsivaizduot per kvantinius ateivius. Suprantat? Nes jie duoda įsakymą, kaip mūsų veikia pasąmonė. Jūs galite pagalvoti? Aš žinokit, aš man toks įdomus, aš va, kai stebiu tas būtybės, aš žinokit, nepasakyčiau, kad jos veikia kažkaip labai agresyviai. Vat kaip ten kokie... Aha, bet tokiu tada dvelgia, nežinau, kaip eksperimentų kosminių. Ta prasme, mes vos ne kažkokiam stiklainyje ten, ką nori, tą daro, stebi, kaip mes reaguosim, kas čia bus. Nu, man va toks visiškai, mes čia išgyvenam dramą ir mūsų gyvenimai čia verčiasi aukštinkojom, o jie va tai va žiūri. O jie eksperimentėlis, taip. Kurgi ne, aišku, taip, nu. Teisingai, Dimantė, sakai. Mes ir esam eksperimento dalis. Jie nori pažiūrėti, kiek mes sugebėsim išreikšti savo valią, kiek mes sugebėsim išreikšti savo kūrybą, supranti? Nu. Gerai, ne, fainai. Nu, kaip įdomi gimnozytė, mergaitė. Bet tai čia mums koks yra signalas, suprantat, nu čia dar kartą priminimas, kad viską, nesvarbu, kokios bus aplinkybės, viską mes patys galim keisti, nuspręsti, padaryti, rinktis, žodžiu, kažkoks vienas aštunkojus įsivaizduokite, ar ne, su savo programom, valdo visą žmoniją. Tai kaip šitaip gali būti? Tai ką visi veikia? Ką veikia kiekviena kosminė būtybė Žemėje tada? Šaunolė pati vat ir atsakė. Aš šiandien vat ir prieš jūsų va šitą hipnozę, aš išrašiau 10 minučių video ir aš tam video paminėjau. Atsiminkit, mes kosminės būtybės, mes esam no limit ir aš pasakiau, mes turim visada išeiti. Nu va, Deimantė, tu pasaky mano mintį dabar, tu net nežinoji, nes aš to video nespėjau kelti. Va taip šaunuolės ir pastebėjo. Su mumis daro eksperimentą, nes noriu pažiūrėti, kiek mes dasileisim. Suprantu? O jiem reikia kažkokios būtybės, kad valdyti. Dabar tik tai dar vienas klausimas man yra, man kas vienas klausimas dar krypsta. Gerai, jie daro eksperimentą su mumis, bet jeigu jie duoda tam tikrą programą va šitiem aštunkojiniam, nu va šitiem blogiečiam atsit, tos flopus, ne, tos diskelius savo pasimti, parsinešti ir mums. Man klausimas yra, ar tuos diskelius paskui jie paveikia kažkiek su virusu, ar jie duoda grinai va tą pačią programą, ką ir va
tie atyviai davė jiems. Va tą patikrinkit informaciją, 3-2-1. Man tai rodo, kad veikia mūsų dar ta juoda matrica įsikiša į tą programą. Nu, aš kaip atrodo, kol jie keliauja per filtrus, praeina kažkokius, kurie dar išlaipo. Nu va, vadinasi, jie patys per filtrus eina ir nemato. Nu va, vadinasi, viskas gerai. Jie nežino, dabar žiūrėkit, čia dar galingiau gaunasi. Va šitos būtybės daro eksperimentą, ar ne? Bet jie nežino, nes mes sėdim po gaubtu ir jie negauna tikros informacijos, kas iš tikrųjų čia dedasi. Taip, tiksliai taip ir yra. Mhm. Suprantat, mėlyjei? Nes jeigu iš tikrųjų šitą balaganą matytų, iki kokio lygio daina su mumis, čia jau yra nebenormalios sąlygos. Ta prasme, gali daryti eksperimentą gražų, taip toliau harmoningą, bet čia yra virusinis eksperimentas. Tai va, aš ir sakau, kad jie kažkaip išverčia, perverčia. Nes jeigu iš tų būtybių jūs matot, skanuodami tas būtybės, nejaučiat jokio agresijos iš jų, nejaučiat, kad kaip virusinį, kurie blogiečiai va tie veikia, ne? Jos yra va tokios kažkokios, nu, visatos būtybės, čia tyrinėja žemelį. Bet vadinasi, jie nežino tikros informacijos, kas įvyksta va čia. O per tuos filtrus praėjusi žemę atgal. Vadinasi, jiem nepateikiama informacija. Aš dabar noriu, kad jūs pažiūrėtumėt, kokią ataskaitą duoda Švabas ir va šita, Briuselis ir visi. Kokią jiems jų kompiuteriuose palieka ataskaitą apie mus. Kokioj mes gyvenom čia dabar gražioj, harmoningoj, oi, žemėlį su balta energija. Parodom, kokias ataskaitas jiems duoda, pavyzdžiui. Vat. Man tai ataskaita nerodo, bet man toks vaizdas, kad didžiausia problema yra tose filtruose, nes nu, jie patys stebi ir paskui, jie, nu, ką jie matot, pagal tai jie ir siunčia tas programas. Bet va, tie filtrai jam neleidžia pamatyti tikros tos realybės, kas darosi. Gerai. Tai mes dabar va taip va. Mes šviesos kariai atsirandam šitoje erdvėje, nematomais kostiumais, ir mes dabar atsirandam tada, kada jie prisistato, ir mes juos sustabdom. Telepatiškai, jūs sakot, mes prašom jūsų dabar sustoti. Ir dabar mes čia šviesos kariai, visi telepatai mūsų grupės, mūsų asmeninės grupės, aš kalbu tik apie mūsų grupę, okay? Ir visi šviesos kariai, kurie eina už šviesą, okay? Mes atsidurėm šitoje erdvėje, ateina šitos būtybės ir mes jiems duodam informacijos burbuliukų, kas šiandien dedasi mūsų žemelėje. Ir tegul jie išsiskleidė planšetės ir žiūri visus vaizdus be filtrų. 3, 2, 1, pateikėt jiem informaciją. Jie kažkaip net praskleidė filtrus, atidarė tos. Nu, atsimeni, Viktorija, kai tu sakai, kad reikia sos ir sakyti ir duoti. Taip, visokią viešintą. Bet pas mus nepraeina visat normaliai, nes tu filtrų pridėta. Gerai. Dabar ką? Padarė, plyšį padarė. Gerai. Nu ir dabar sakyt, koks, kaip jūsų eksperimentas čia vyksta? Nu, pagal planą. Visiškai ne pagal planą išsigandę, jie net jie patys dabar. Ką Deimantė matai? Aha, labai panašiai, jis pripuolė prie to kompo ir aš jam taip į akis labai, nu kažkokį kontaktą, va taip akių, ne tik burbulių, tai jie atrodo, nu, kad ir ten ramu ir be emocijų, bet tokia net panikos banga šiokia tokia pasijauti, pripuolė prie to kompo, pradėjo žiūrėti, bet aš tai žinokit, tuos filtrus, tai čia ne tai, kad plyšį padaryti, juos reikia kažkaip sugalvoti, kaip išmesti von. Jo, bet čia tik iš tikrųjų meni, kad pasižiūrėjo, kas darosi, nes jie nematė. Suprantame, mes tuos filtrus, Alina, kapojomės vieną dieną pirmą kartą, prieš 2 metus, kai skridom per tuos filtrus, virš 1000 filtrų mes perėjom su Alina. Ir aš turiu tą video slaptą, aš jums duosiu paklausyti. Aš čia prieš 2 metus darėm tuos filtrus. Jūs neįsiduot, kaip mes juos ten mušėm, kalėm. Kaip juos reikėjo prakalti. Tai va dabar, kad jie suprastų, kas čia dedas, labai gerai, kad jie pamatė panikos priepuolį, šitą šiek tiek pasijūto tokia energija. Vadinasi, jūs perdavėt labai gerai visą informaciją, kas iš tikrųjų dedasi žemėje. Čia yra nuostabus dalykas, merginos, ką mes šiandien padarėm. O dabar dar aš noriu ir Aliną pakviesti gerai, kad Alina irgi perduotų informaciją visą surinktą per savo, nu, vat, per savo pasąmonį, nes jis labai daug, nu, kaip pasakyti, dėl daug skraidė jau,
tegu jinai ateina Alina. Aš noriu, kad perduotų savo visas vat, skraidimus, telepatis ir kas čia vedas ir kiek matėm, ko dirbam, ko nedirbam. Ir kad tegu jinai perduoda burbuliukus. Dabar, ir kokie, dabar koks jų sprendimas yra, kam reikia daryti? Šiaip jie nutraukti nori dabar visiškai, atrodo man. Gerai. Bet jūs vadinasi interferavot. Buvo, ką tik norėjau sakyti, Viktorija. Jūs vadinasi pasielgėt kaip interferentai su mumis prieš mūsų laisvą valią. Mūsų dabar nori sukišti kanclageris genocidus padaryti. Nu, toliau. Padarė. Aš tai nežinau, bet... kaip jūs, bet aš tai labai virpęsis jaučiu per kūną. Aš aišku, žinau, kad niekas manęs netraukia nieko, bet dabar net atrodo pati viso, taip judu. Išjungi emocijas, išjungi emocijas. Ne, aš viską dabar darė, emocijas išjungtus, bet čia kažkoks virpesys labai. Dabar žiūrėk, jie dabar suprato, kad įvyko didelė klaida, bet čia 10 tūkstančių, 20 tūkstančių metų klaida. Jūs suprantate, apie ką eina kalba. Ir jie pasirinko asmenis, kuriems davė darbą atlikti va šitas būtybės, va tokias kaip švabelis, ane? Ir pasirodo, jie pažiūrėkit, ką padarė. Jo, ir jūs tai jam davėt matau, kad... ir galės. Gerai, sakyk, Vaida, prašom. Kad jie patys pasijuto apgauti, nes tie, kurie ateidinėjo, nu, ta prasme, tie žemės pasiimti, jie tokie buvo kaip atstovai. Taip. Ir jie klaidino, ta prasme, ir dar visi filtrai. Taip. Jo, ir jie dabar susivokė, kad jie patys taip kaip apgauti. Gerai, Hebra, taisykit klaidą dabar, spraudinkit kompus, flopus keiskit, kažką darykit. O dabar žiūrėsim, kokią jūs kvantinę programą įtaisysit. Geras jums dabar bus uždavinys. Man toks vaizdas traukė jie tą filtrą, kurie turėjo, tą traukė filtrą, tą gultą kažkokį. Ir taip traukėsi net iš žemės plotmės, tokios kaip kompiuterinės dalys, tokios traukėsi iš žemės pačios. Ar jis toksai? Artificial kažkokie tinklai, ne? Jo. Visiškai kažką nulupo ir aš matau. Labai gerai, labai gerai. Nu, labai ačiū. Iš savo tos stotelės, stoties, kurie dabar yra, jie kuria tokią jungtį su kažkuo giliau į kosmosą, nes atrodo tie, kurie yra tos būtybės, nu, jos yra kažkokia irgi kaip kariai, irgi kaip pastoti. Taip, ne? Taip. Taip, pavarkė. Ir jie tokia, aš matau, kuria tokią jungtį su... kažkuo aukštesniu, kad jie galėtų pasitarti, ką čia dabar daryti reikia. Labai. Pabunkuoti energijos. Tai gerai. Kad nu atstatyti gerai. Dabar. Teisingai, nu va šaunuoliai, nu va pasirodo, mes irgi nebereikalo čia skraidom ir darom ir žiūrim. Analizuojam. Čia labai didelis įvykis atrodo šitas dalykas. Nu, aš žinau, aš jau matau, aš matau reikaliukus pasiekmes dabar po šitą mūsų įvykį. Nu. Geras. Nu taip, tai jie yragi pasiuntiniai, nes suprantat, kaip yra, ten irgi yra hierarchija, viso visatai yra hierarchija, planetos eina pagal hierarchiją, šaltiniai yra pagal hierarchiją, informacinios tie šaltiniai pagal, nu ten vien žodžiu, čia yra tokia struktūra geometrinė, sakralinė geometrija yra visur tvarka. Ir va dabar jie įsivaizdavo kažkokį eksperimentą, jie buvo sugalvoję čia irgi žemėlį padaryti, pasirodo jų eksperimentas yra per iškrypusią prizmę padarytas, pasirodo mes esam konclageriai, pasirodo pagal mus veikia prieš mūsų laisvą valią, tai jiems dabar reikia susitarti, bet labai svarbu, kad jie dabar gavo impulsą iš mūsų, kad jie gavo dabar pagaliau telepatiją. Gerai, pasako. Mhm. Aš tai dabar manau, reikia kiekvieną būtybę, kad vat, kiek kas buvo įskaudinta, nu, kažkas pridaryta, prižalota, kad dabar paleisti visą, tai viską vėl išviešinti, kas ką pridarė, kad visi tie būtų sugauti. Taip. Tai jis atitinkamai pasirūgiamo. Nu, dabar turi vykti pagal visatos taisyklės. Nu, vat padarėjai, tu turi sumokėti savo padarytus dalykus. Tu pasielgi pagal savo ego, pagal savo pačias žemiausias vibracijas. Atlikai šitą smurtą kitai kosminį būtybį. O tu jūs galvojat, kad kosmose tenai nėra, nu, kas nusižengia, tas nusižengia, ten ir yra, žinok, atelgėsi. Ten yra, žinok, justice. Yra justice. Ten yra teismai, ir ten yra konglomeratai, ir ten yra susirinkimai, ir ten yra karai, ir ten yra, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai vat, dar, Deimantė, tu su savo akytėm ten paspygink, su savo telepatija gerai.
Aha, aš sutikau su kažkokiu, aš pradėjau matyti tokią, kaip, nežinau, kaip būtų balta, kažkokia kaip snieginė tokia, ar miltų, ar, nu, sunku palyginti net, balta, sausa tokia erdvė ir kažkokios čia yra būtybės, tai aš spirginu, žinokit, akimis ten su jais, žodžiu, gerai. Ką galiu, ką sakau. Labai gerai, duok visą informaciją, kas vyksta žemėje, kaip nori civilizaciją išnaikinti, nori mus visus paskiepyti, kas čia yra šitie marmalai, nori pakeisti mūsų RNR, nori vėl mus modifikuoti, nori mus išnaikinti, nori padaryti depopuliaciją, nori padaryti rezetą, nori iš mūsų atimti pinigus, nuosavybės, daiktus, kūrybas, iš mūsų atimė telepatiją, iš mūsų atimė mūsų kūrybinę energiją, uždarė čakras. Debilais padarė, nu atsiprašom. Vakas su mum padarė. O mes esam kosminės būtybės. Mums uždėjo amnezė. Mūsų smegenys veikia tik 5%, jeigu veikia. Mes esam visi ligoti. Mes uždaryti laboratorijose. Iš mūsų sirbė energija. Aš jiems pakišau tas visas raudas. Gerai. Būtent. Mes atrodo, esam... viskas dabar atsivėrė. Ir dabar jau dirbs ir kitos būtybės. Nu, mums reikia pagalbos, reikia greitai, mums nereikia slow motion. Čia reikia ne, greitai, čia jau jėmėsi reikalų, iš tikrųjų labai greitas surinkamas iš karto. Nu, vadinasi, labai gerai, labai gerai. Jau tai va, nuoširdžiai dėkojam, nes mums reikia tikrai pagalbos ir mums reikia labai aiškios pagalbos, greitos pagalbos, nes mums grėsia išmirimo šitos civilizacijos. Visio. Čia kosminiai reikalai, čia jau ne tik mūsų žmonės, jau čia kai atsivėjo. Tai va, Ir mes esam kosminės būtybės iš visų kosminių planetų atskrydę, kad ir dėl kokio eksperimento mes čia susirinkom, bet su mumis pasielgė neteisyklingi šitą virusinę matricą ir virusinės būtybės. Nu, labai gerai. Tada padėkojimu už jų nu, intervenciją, padėkojimu už tai, kad vis dėlto mes supratom, kas čia dedasi ir lauksim, mes čia dar sugrįšim. Norėsim žiūrėti tesinį, kas dedasi. Aišku, pagal savo jėgas mes toliau nu, dirbam, darbuojamės, bet mums vis tiek reikalinga irgi pagalba. Tai va. Gerai, mergaitė, susirenkam čia modaniukus. Ir berniukai, keliaujam atgal, vėl saugia vietą šią, padėkojam jiems, lauksim, nu, kaip vystysis toliau situacija. Svarbu visus burbuliukus jiems perduokit, kiek įmanoma daugiau mūsų surinktos informacijos ir keliaujam tada atgal. Teletransportuojamės atgal į saugią vietą, 3, 2, 1, nu žinokit, hipnozė bombinė. Nu, čia pavažiavo. Ir šiandien matėsi, kad tikrai tie sluoksniai nusijėmė. Nežinau, bent jau storo dalis tai labai nusijėmė. Jo, aš tai mačiau, akis ir nukės taip kaip linzė nusijimtumė. Tai va tokia storo linzė. Labai gerai. Oi, prabudimas mergaitės, koks įveiks. Čia šiandien pakratėm vėl. Joana, viskas tau gerai? Mane kažkaip mygdo. O gerai, kas čia tave mygdo? Aukštas vibracijas labai vėl. Ai, gerai, taip vaida. Nu nieko. Biškai duok savo tokio fire'io. 3, 2, 1, biškai fire'iuko. Ir numažink biškai aukštą vibraciją. Nes ten, kur buvo pakylė, buvo labai aukštos vibracijos prie tų būtybių. Kada tave pradėjo mygdyti, Joana? Nu, žinau, kad mano to sukūrė ten turbūt sukasi, kai sukasi galvojau ten kažkokią aš pridusus. Nepilnai man ten ir vaizdai yra ir viskas tokio kažkokio. Nieko tokio, gerai. Viktorija, pasižiūrėk, Jana, gal jai koks nors ką, filtrą ar ant galvos kokį kapišoną uždėjo? Ar ant pačio kanalo 321 telepatinio pažiūrėk? Nu, tuoj, nuėmsiu kažkoks kaip kapišoną. Gerai, nutrauk, nuim. Ir tegu užsideda apsaugą. Gerai, dabar sugrįžom į saugią vietą, ilgai aš nebekamuosiu, tik į Lietuvėlę dar užsukim, žinot, nu, kaip sako, prieš kelionės pabaigą užsukam į savo gimtinę. Dabar taip. Gerai, užsukam į Lietuvėlę truputį. Aš užduosiu tokį klausimą. Merginos, vaikinai, čia Remigijus mūsų yra druidas, saugo apsaugą, dėsto ir laiko. Dabar pasakykit, kas yra šita prie neries pastatyta laisvės žalia kažkokia statula? Ką reiškia šitas simbolizmas? 3, 2, 1, atėrinė ir 2. Faktas, kad nieko gero neįsileša.
kažkoks pompastiškas reikalas. O ta prasme, jis čia sugalvojo, buvo kažkas dar padaryta, man iš tiesi, jis durnelį pasakė ir tiek. Man tai toks vaizdas, aš nematau. Kažkaip tuščia. Labai gerai. Ai, tuščias tik tai pastatytas ir tiek, ne, belė, belė. Aš irgi. Kokia intencija buvo? Kokia intencija buvo pavaizduoti, kad mes einam pagal Baideną? Nes kol buvo Trumpas, tokių nesąmonių nesakė. Ai, parklupdyta laisvė reiškia? Sumažinta, jo, tokia sumažinta kažkokia parklupdyta laisvė, nežinau. Man tiesiog ta pati. A, nes Amerikoje didelė, aš buvau New York'e prie tos laisvės. Mhm. O čia miniatiurką pastatė, nu, vargšiukai, aha. Supratau. Sumažinta. Kaip tipo neatsilieka man. Aha, anuliuot visiškai šitą visą, anuliuot visiškai šitą jų intenciją su tą statulą, uždėta ten ją neutralizuoti, jinai visiškai ne, nieko nereiškia, tie ir ne dvi, ne vienai kosminį būtybį Lietuvoje, jinai nieko neįtakuoja, nieko nereiškia. Gerai, važiuojam prie Vilniaus eglutės, 3, 2, 1, tie ir ne dvi. Kas ten dadas? Ten matrė viešo. Kažkokie skaičiukus net matau matricinius. Matriciniai neskaičiukai važiuoja per eglutę? Taip, taip, toj zonoj, kur ta eglutė, aš matau grinai matricos, va taip, einančius skaičiukus. Gerai, kas atsakingas už šitą eglutę pagal, vat, pagal asmenį, fizinį asmenį, gali identifikuoti, kas atsakingas šitą eglutę ir tai vat, paingimo matricą? Nu, nežinau, ar neiškraipo, bet man miško dama kažkodėl parodė pirmiausia. Labai gerai, ok. Mhm. Nu, va. Miško dama vienu žodžiu dar su švabu ir su tuo šorusu čia pasijungus. Aha, gerai programuoja. Tai dabar atjungiam šitą visą programaciją, tai ir būtų gerai. Ir nukertam tą miško damą. Jei iš viso šitai miško damai mes irgi duosim šiandien masažą. Gerai tada, o... Nu, tai atjungiam šitą eglutę. Kas matot bet kokią matricą, kas matot bet kokią programaciją ar bet kokią magiją, viską dabar anuliuojam prie šitą Vilniaus eglutę, 3, 2, 1. Visiškai išjungiam, kad nevyktų ne vienos eterinės būtybės. Taip. Aš tai nežinau, ar teisingai, bet liktai po ją kažkoks portalas. Taip, aš portalą lygį. Aš irgi matau, aš per visą. Tai Joana atsibūdė, ne? Aha, bet tikrai atsibūdėlinės. Labai gerai. Kaip, kaip prie portalo, taip ir prabūdė, ne? Jo, jo, jo. Žiūri pas demonus, vėl noriu eiti šiandien. Ne, čia nenoriu. Gerai, dabar mergaitės, kadangi aš nelabai Vilniaus pažįstu, ta prasme, niekad nepažįstu Vilniaus, bet ar eglutė stovi netoli katedros? Taip. Viskas, gerai. Viskas. Dabar, nu tai ką, dabar vėl visus šviesos karius pakviečiat, visus druidus, visas prabūdosios sielas, duodat visiems bombą į rankas, žeberklus ir uždarot šitą portalą ir nutraukiat bet kokį magišką ritualą. 3, 2, 1, žeberklus į portalą ir jis užsidaro. 3, 2, 1, eterinė erdvė, jis dingsta, susirbėt. Ir bombos tenai. Visi įsivaizduoja. Visas eglutė. Nes jis toks spinduliuotas yra ir tas net nėra kas spaudinti, kad bomba metė ir nieko, o siurbė, tai tada traukėsi. Nes jis nuėjo kažkokią lazerinę tą eglį. Man susitraukė su visą eglę. Gerai, traukit, įtraukit. Nes kai vaikučiai prieis prie eglutę fotografuotis, ar be kokios kitos būtybės, kuriais aplankite eglutę, nei vieno jų eterinio kūno neužprogramuos, neveiks, neįtrauks vilnynai. Suprantat? Nutraukiam bet kokią programą, kas yra susijęs su kalėdom visiems Lietuvos žmonėms. 3, 2, 1, anuliuojam šitą magiją. Sprogdina. Mhm. Dabar ir ta kita. Taip? Eterinės dviejus nėra, tik tai fiziniai bus, bet jinai neveikia. Ir dabar ta kita mergaitė pastatyta, kita, kas ten tokia, kita pastatyta statula, kokia ten statula yra pastatyta? Kaip jin vadina? Aš žinia. Nu, tą su lanku, ar ne? Lankas su kažkokia strėlė. Gerai, kas čia per strėlė? Statula kainai simbolizuoja eterinį erdvėjį 3, 2, 1.
Nu, man tai, nežinau, ir tada buvo pranašaujant apie kupolą esant ten mūsų. Man, nežinau, čia gal net prieš du mėnesius tą patį rodė. Ką pranašauja? Ne, tiesiog rodant yra apie tą kupolą žinę. Bet yra toks kupolas. Ai, jinai duoda žmonėms žinę, kad vis dėlto virš mūsų galvų yra kupolas, ne, kad mes uždaryti čia. Tai, nes aš ir, sakau, prieš du mėnesius kažkada buvau hipnozė ir man šovė iš kažkur, sakau, tą strėlį. Ir aš nesupratau, iš kur tą strėlį, o paskui kaip man užkliuvo žodį, tada prisimeniau tą patį. Tai šita statula pastatyta šviesos būtybių? Jo, nu, nu, bent jau gerai neša žinę. Aha, gerai, nu tai tada liuks. Labai gerai, gerai. Nu tai tada liuks. Fainai. Gerai, tada dar kartą griebėm tą Verygą, Skvernelį, kurios ten tuos, bet kokius kontraktus slaptuose mitinguose, ką buvo susitikę, ką jie buvo padarę, jų visus šituos kontraktus anuliuojam. Sprogdinam ir anuliuojam bet kokius jų pasirašytus kontraktus. 3, 2, 1. Dabar pakviečiam Miško damą. Gerai, šiandien jai šiandien irgi kristalinis kardas vienu žodžiu. Jinai ateina, nes reikia irgi nukenksminti. Nu, reikia sutvarkytis. Jie tvarko su mumis, mes tvarkom su jais. Dabar kenksinam Miško damą. 3, 2, 1. Nusigerta visi ryšiai nuo visų globalistų. Veryga ir Skvernelį pakartotinę procedūrą. Lygiai tą patį. 3, 2, 1. Ir žlunga visi, bet kokie pasirašyti jų kontraktai. Visi kėslai, kurie veikia prie žmoniją, kurie yra už tironiją ir negerus dalykus, jiems neįvyksta. Pasikeičia jų eiga, veiksmų eiga. Nukertat bet kokias gijas, įvesi kažkokius žalius projektus, ten dar kažką padaryti, ar iš viso narkotikus. Va šita, kuris nori labai narkotikų, kaip jisai vadinasi, tas gulbė, neskraidanti gulbė. Tai ir ta garbanė. Tai va. Va šitos irgi. Mhm. Va šitie visi laisvės partijos, šitie va, patys pagrindiniai, kurie labai smarkiai rėkuoja, šitos irgi šiandien atvedam. Atvedam visas mergaitės, visus mūsų šviesos karius ir duodam darbo jam, tegu darbuojasi su krištoliniais kardais. 3, 2, 1. Matai, mes dabar kalbame apie prabudimą, apie žalingų įpročių atsikratymų, jie nori mums įvesti narkotikus. Nu, visiškai šizofrenija, žinokit, aukščiausią laipsnį. Duoda didelį smūgį vat šitom visom būtybėm, kurie nori vat sudergti mūsų aukštą vibraciją. Čia visi šitie jų įstatymai, kad būtų nužeminta vibracija. Suprantat, kur jie lenkia. Gerai tada, nu ką, dabar pažiūrėkit, kas įvyko vakar per tą saulės užtemimą, dar kartą patikrinkit. Pažiūrėkit, kokių ten dar ritualų padarė mūsų galvytės. Gal Deimantę ką nors matysi. Vakar mes ten irgi gesinom, darėm algoritmus pozityvius su saulės energija. Kaip jie šitie vat, juodukai paveikė šitą saulės užtemimą. Kur jie jį panaudoja? Nežinau, bent jau aš pati nematau, kad iki žemės daitų kažkas, kas ten vyko. Gerai. Man irgi rodo. Man tai visas saulė. Kaip imitacija tik tais. Vienu žodžiu, jiems nelabai jų pasiseka, ne, jų darbai. Mhm. Man toks įspūdis eina, kad kažkaip jie nebegauna energijos užtektinai padaryti juodus darbelius, ane? Norėjau sakyt, kad ta energija kažkaip neateina iki jų, vat aš matau pačius dangaus kūnus, bet kad kažkoks atsakas įvyktų čia žemėje, tai kaip ir nieko nematyt. Visiškai va, ten bandytai kažkokie sintusi tą saulę, bet nelabai pasitą. Nu, va, kaip imitacija, viskas kaip nupieštų. Nu, to prasme, tiesiog kažkas padėliotų, bet be energijos, be, nežinau, nieko nėra. Nu, tai labai fainiai. Briuselio čiburaško tą Ursulą ponė geltonplaukė, geltonkasė,
kaip jinai dar šiandien gulį paslika, nes mes vakar ten abiškai su jie masažavomis. Pradėdėm. Aš irgi įvedžiau tą kartą. Procedūrą. Gerai. Nes labai jau supratom, kada jinai ir atsisėdo, jinai pasidrodo atsisėdo į Briselio kėdę, aš niekad apie ją nesidomėjau, vakar pažiūrėjau statistiką, 2019 metų gruodžio pirmą dieną jinai atsisėdo į kėdę, bet būtent su pandemija jinai atsisėdo, o pasirodo jos vyras, tas vokietis, tas Vilnys, pasirodo jisai yra direktorius vakcinos kompanijos. Nu, žinokit tada, nu, kad tu ties ploja su dviem rankom, sakom, nes su viena ranka, kad tu čia nepaplosi. Jūs įsivaizduojat, kokioje mes situaciją atsidūrėm. Tai vis dar, kas čia vis dar sąmokslo teorija, ne? Nu, nebelabai. Tai va dabar ir jai, ir jos vyrui, kad jam užsidarytų visą šitas biznis. Ir dabar tiesa, paskelbti kažkokie dokumentai, ar ne, Pfizer'e, kiek mirčių įvyko. Vat aš skaičiau šiandien telepatų grupį, kiek įvyko mirčių, jeigu nuo viruso mirė žmonių tik tai 0,2, o čia virš 3 su virš procentų žmonių mirė, neaišku dar kiek pusė yra sužalotų. Suprantat, kas vyksta? Tai tas faktorius yra 60 kartų baisesnis, nei pati korona jūsų kurti. Nu va, kaip gerai, labai gerai. Tai vat visus tos burbuliukus pabarsom visom būtybėm, kad visi paimtų ir kad va dabar tas filtras, kur šiandien nusiplėšė, aš labai tikiuosi, kad kuo daugiau žmonių būdinsis. Tai va. Ir tada šiandien mergaitės ir berniukai pabaigsim hipnozę, nuo šiandien buvo hipnozė ypatinga. Čia, žinokit, šitokios hipnozės, kaip aš jums sakau, legendinės. Nes iki tokios informacijos, kur šiandien priskrydžiom, nu, žinokit, komplimentai. Svarbiausias mūsų reikalas yra koks, vat, kaip sakėm, jau paskutiniu metu vis sakydam, sos, duodam signalą, duodam energiją, bet per tuos filtrus vėl nusėina, jie negauna. Vat tos kosminės būtybės civilizacijos negauna tikros informacijos, kokia pas mus situacija. Nes mes esam po tuo gaubtų, suprantat? Nu, šiandien atlikot labai gerą darbą. Nu, labai jis patys labai moka gerai nuplėšti, jiems tai nėra kas tas filtras, kai jie patys uždėjo, o mums yra sudėtingas reikalas, tai labai gerai, kad juos identifikavom ir jie patys paprašėm ir jie patys pasižiūrėjo. Nu va, suvizduoji. Vienu žodžiu, jie buvo biškiai apstulbę, ne? Taip, gerai. Tikrai. Rezultatis. Su savo eksperimentu, ką jie čia daro. Ei, įsivaizduot kokią hebrą, jie daro eksperimentą ir įsivaizduoja visai kitokių rezultatų, nes nu, jie eksperimentą sukūrė pagal tam tikrus, kaip pasakyti, šablonus, ar ne? O pasirodo, čia tie atskrydė ponoje, ne atgal, mums visiškai apverčia aukštinkojom. Visą šitą, kaip pasakyti, gerovę, gerbuvę, ką mes galėtumėm turėti žemę ir būtų tas gerbuvis padalintas visiems. Tai jie patys susikrojo viską į kišenę. Negali, žinokit. Zausduoja? No. Ir mes jiems dėvom. Mes tenai, kai buvom, ir kai aš jiems ten, žodžiu, kaip mes su jais kontaktavom, ir po to, kai aš sakiau, tas būtybės matau kitas, aš su jais, jie ten už stalo sėdėjo, ir aš apsižvalgiau, žinokit, aplinkui. Ir man pasirodė aplinkiuos tokių žemių kaip mūsų yra visas ratas, toks vaizdas, kad jų stebėjimo punktas vidury, o aplinkui tokių planetų, va, kur dalyvauja eksperimente, yra pilna. Ir mūsų ta žemė jau užsidegė kaip sos, ta prasme, šviečia, kad ten kažkas ne taip, o kitos dar, tai kas ten darosi irgi ne. Wow, tai faina, liuks. Tai vadinas dar mūsų iki galo negalėjo sulaužyti, ne? Vienu žodžiu, mes vis tiek atsitėsim. Bent jau telepatiją savo atgavome, ne, Dimantė? Kaip Viktorija sako, kad baltas kepūrės biški akitėm vartė, kaip mes čia taip. Ja. Perduokit informaciją baltom kepūrė, paklauskite, ar jie žino, supranta, mato. Viktorija, baltas kepurės iškviečiam dar į eterį ir paduodam burbuliuką, vat žinutį, ką mes tenai veikiam vienu žodžiu, kur buvom šitam valdymo punkte. Ir paklausyk, ką man,
ką, ar jie žino šitą, ar ne, ar supranta. Mhm. Nu, matai, aš manau, kad čia šitie, aha, paklausk, jie tik tai suvato, kad mes labai greičiai judam, mes už juos kažkaip greičiau judam už tas baltus kepurės. Aš tau sakau jam, tie slow motion. Ne, bet supranti, aš manau, Remigijau, aš manau, kad yra labai daug civilizacijų. Jeigu tai man te sako, kad yra vienas valdymo punktas ir tokių žemių, kaip mes, yra aplinkui labai daug, vadinasi, mes esame eksperimento dalis. Baltos kepurės kvantinės atlieko vieną dalį. Supranti, per kitokius filtrus perėjusios ir ten už, tą, nu, už patriotus čia tą pusę, ne? To tie yra eksperimento kažkokie dalyviai pranešėjai. Čia jų pasies hierarchija yra, supranti, kiekvienas kaip daktaras turi specialybę ir daro vienas tenai už kaulus atsakingas, kitas už raumenis, trečias už dantis, ketvirtas už žarnyną. Taip ir jie turi specializacijas, va šitie visi ateivi, ar ne? Tai aišku, kad jie kažkokia informacija keičiasi tarpusavį. Čia mes jau žinom iš savo skraidimų telepatijai. Bet va dabar ir baltom kepūrėm reikia duoti informaciją. Aha, jie čia daro eksperimentą, jūs ką čia veikiat, jūs dar tą vis spindulį gaudot, kada kvantinį duosit, 21 decemberio ar kada. Nu, vien žodžiu, reikia vieną su kitu juos truputį jau, nu, vis tiek surišinėti. Jo, jos reikia dėtinti su informacijomis jiems, nes jie dirbti dirbo, bet jie dirbo savo to atrinktu. Ir, nu, jie kartais jie pagal savo pažindinti. Kiekvienas turi savo planą, suprantat? Jie turi savo planą. Ką reiškia evoliucijos planą, Remigijau? Evoliucijos planas, kiekviena būtybė turi savo evoliucinį planą. Baltos kepurės turi savo asmeninį evoliucinį planą ir paskui evoliucinį planą visatos globaliu masteliu. Reiškia, dabar jie vat, šitai žemė, va šitam burbuliukai jie padeda. Gal jie padeda ir kitiem burbuliukam, daleiskim, grupelėm, ne? Bet jie turi tam tikrą va, tą planą. Mes turim irgi mūsų planą. Pavyzdžiui, tu turi tavo planą kaip druidas, savo evoliucinį planą asmenį, ir tu dabar dalyvauji su manim, vat, Sirius, vat, undinėlė yra, suprantat, kitas Sirius, vaidutė, kas tu, Arkturianas? Taip. O, Joana? Trukelis. Va, matai, kiek būtybių yra. Mes visi iš savų planetų čia suskrydom. Mes turim asmeninį evoliucijos planą, ir turim planą, kadangi atėjom į šitą eksperimentą, į šitą burbuliuką. Iš skirtingų planetų. Įsivaizduojat, kokia čia makaliošė yra? Kosminė. Mm-hmm. Tai va. Taip, bet čia nu, aš nuostabi, nu, mėlėjai, žinokit, nu, šiandien hipnozė, man stoga rauna jau. Man, nu, jungai, kad stoga rautų, tai reikia pasistengti. Labai, nu, aš labai faina šiandien. Tikrai. Aš labai džiaugiu. Taip saugu, man toks įspūdis buvo geras. Taip saugu, taip viskas tyku, žodžiu, kad ir mes panikoj savotiškoj, ar ne čia, bet ten, kai nueini, tai nieks neberūpi, kas taip yra. Nes žinai, kad jau esam ne vieni, ir ne vieni, bet jūs, dirbsim. Aš dabar noriu paklausti vieną tokį įspūdį, vat kokį jūs įspūdį susidarot, merginos? Aš žinau, kad fiziniai erdvėjai, kad realizuotųsi, vat mūsų intencijos ir mūsų darbas atėrinė erdvėjai reikia dar laiko, kad įvyktų realizacija. Bet ta realizacija įvyks per teismus, per griuvimus šitos antvarkos, per kažkokius atsiradimus, iškilimus, kažkur ateis tas, ateis išlis įla išmaišo. Čia taip turi pasireikšti fizinė. Bet aš asmeniškai, kaip vat eterinė erdvė, aš jaučiu, kad mes vis tiek einam į šviesą pusę. Nu, aš jaučiu, žinokit, kad mums bus gerai. Aišku, kažkokias netiktis bus. Aišku, kažką mes čia prarasim. Aišku, išeis ir artimieji, dar kažkokie draugai ar kažkas pasitrauks. Nes jie nebuvo dar pasiruošę šitom energijom. Nes į tas veiksmas vis tiek vyksta. Ir aš manau, kad turi vykti į gerąją pusę. Nu, mums reikia atlaikyti frontą. Nu. Bet reikia dirbti. Aš pavyzdžiui, nesutinku, kad mes turim sėdėti ir laukti, kad kažkas tai padarys už mus. Nu, reikia darbuotis, treniruotis. Ir žinokit, mūsų darbas turi pasekmes. Nes, suprantat, galimybių, vat eterinė erdvė ir fizinė erdvė, galimybių yra daug. Tai yra išeičių yra begalės, begalybė išeičių. Bet kiekviena išeitis gali pasikeisti, jeigu mes įtakojam, suprantat, su savo darbu, su savo evoliucija, su savo mintim. Čia viskas vienoje vietoje toks, nu, toks raizginys dedasi, toks vat, algoritmas visas, ar ne? O tas matrisa, viskas susieina. Įsivaizduojat, koks čia yra sunkus, sudėtingas mechanizmas. Bet jeigu mes sėdėsim kaip parazitai, nieko nevyksim, irgi niekas nevyks. Jau negalim. Nu, tas turim įdėti. Nesvarbu, kad tai padeda.
Nu, nesvarbu, kad baltos kepūrės sako, kaip čia mes taip greitai susitvarkiau. Pas mus, žinai, susideda pas mus kas, vat, vat visas karingumas, iš kur susideda, iš mūsų planetos, iš kur gimė. Ir šitas karingumas mes jau gavom, žinot, kur žemėje. Nes mums reikėjo tiek smūgių atlaikyti, kad mes jau per reinkarnacijas užsiauginom karapasus, šarvus. Tai va dabar ir tapom karingi. Nu, ačiū labai, mėlėjai, visiems labai ačiū šiandien. Tada gerai, išsivalot, išsipurtot viską. Bet kokius interferentus, kurie bandė nuskaityti jūsų informaciją, išmetat iš jūsų eterinių laukų, apsivalot visą informacinį kanalą, išmetat viską. Išsivalot savo telepatinį kanalą, uždarot visus langus, visur, kur buvot. Šviesos greičiu panaikinat savo pėdsakus. Išmetat bet kokią virusinę informaciją. Bet kokį intruzerį, bet kokį, kuris bandė įsiveržti jūsų lauką. Dabar išsiskaidot ir pažiūrit tris pusės, tris šešiasdešimt. Nugarą visą apžiūrit, kad nieko nebūtų prilipę. Užkeliat galvą į viršų, žiūrit į savo kanalą, kad niekas nebūtų jau užkimšę. Su balta šviesa. Apsikapuojat bet kokias gijas, kad niekas nebūtų priklėvę kokių čiuptukų. Tiesiog išspygina su šviesa. Ir dabar išeinat iš šitos eterinės erdvės. Grįžtat į čia ir dabar. Iš kur aš su jumis kalbu? Pailsėję, atsigavę, pilni energijos. Prieš grįžtant užsidedat savo apsaugas. Trys, uždarot visus vaizdus, diskonektinat, atsijungiat. Du, diskonektinat, išeinat iš visų erdvių. Vienas. Atmerkit akis. Oi. Nu, gražu. Visi grįžo iš miego? Taip. Iš kosmoso? Taip. Labai gerai. Nu ką, labai buvo smagu. Ir Deimantė tenai neblogai, žinok, paspiginai su telepatija savo tenai. Alio. Labai patiko, žinokit. Viktorija, tave kažkas išmetė, ne? Alio, aha, iš karto. Nu, tai nieko. Tai gerai, svarbu, kad neišmetė, kai buvo į gimnoziją. Nu, tai kad jau išmetė. Aha. Dabar žiūrėk, Deimantė tenai tu kietai, žinok, spiginai. Aš mačiau, žinok, net spinduliuotės tokias ėjo, žinok, tavo telepatija per trečią akį varytę, jiems, žinok, informaciją. Suprantat, aš pajutau kažkaip tai ten klajodama tam kosmose, kad mes visi ėjom į šitas reinkarnacijas žinodami, kas čia bus. Ir man vidui toksai rakščiukas pasisuko, va tas toks veikimo, ne, ir aš supratau, kad nu ne šiaip sau čia mes, va aš ir jūs, nu čia yra visur sudėlioti taškai ant i. Tikrai, tikrai. Sakau, labai sudėtingas mechanizmas yra. Ir mes žinom, dėl ko mes atėjom. Biški pamiršom, biški leido užmiršti, biški mus apgavo, biški uždėjo amnezijų. Bet giliai širdį, nu mes esam kariai. Mes atėjom nebereikalo čia. Nu, labai šaunuolį. Labai šiandieninė hipnozė, aš nežinau, kaip čia mes patekom tenai, bet vien žodžiu labai gerai patekom. Čia yra labai svarbus punktas. Nuo šito punkto daug kas bus atgarsiu, čia žinokit. Nes jeigu čia iš tikrųjų, vat, kaip, nu, niekad iš tikrųjų, aš suprantu, kad mes esam eksperimento dalis. Aš šitą prielaidą visiškai prileidžiu. Ir labai ramiai. Viskas yra gerai. Bet tada reikia išsiaiškinti, suprantat, kai yra kažkoks eksperimentas, tai reikia žinoti taisyklės, ar ne? Nu, yra kažkokios taisyklės. Vat prieš eidami, nu, vat, kai vyksta žvaigždžių karai, eidami, jiegi tas strategijas daro, ne, planetose, susirenka visokie konglomeratai ir aptarė strategijas, ar ne? Nu, tai yra taisyklės, strategija. O dabar čia ne tik at eksperimentas, bet dar mes nežinom, ką su mum daro, mes kaip į kokį, kaip kačiuką į tą maišą įdėti. Va čia jau yra nebegerai. Va čia jau yra prieš bet kokias visatos taisyklės.
nusižengimas. Nes justice, va tas, va ta justicija, aš nežinau, lietuškai, tai kas čia, teisingumas. Nu, teisingumas turi būti visatoj, nes taip yra harmonija. Harmonija yra teisingumas, suprantat? Harmonija tai yra, turi būti visur, neturi būti išsigimimo, neturi būti, kaip čia pasakyti, viruso. Nes harmonija nėra harmonija. Vat ir teisingumas irgi priklauso prie harmonijos. Tai jeigu mes čia esam, jeigu mes esam kosminės būtybės ir pagal visą šitą mūsų sutvėrimą, iš kur mes esam išėję, turi būti mums tos teisės kosminės, ar ne? Mes turim turėti tas teisės, tai yra laisva mūsų valia. Plius vienas dalykas, vat būtent kaip konstitucija, ar ne? Mes mūsų teisės turi būti apgintos. Ji negali taip elgti su mum. Nu, tai va šiandieninė hipnozė, žinau, kad labai nuostabi čia. Labai dėkoju. Bet pačiu, kad per šitą va, per tą gaupto nuėmimą ir tų sluoksnių nuėmimą, aš mačiau, kad žmonės, va, kaip Inga sako, čia teismai, čia viskas va taip, bet aš matau, kad ir paprasti žmonės, va tokiu, jiem kaip kokios kepurytės nuo galvos, taip tink, tink, ir jie tiesiog kažko nedarau, to nedarau. Šito atsisakau, čia nesąmonė. Va taip kažkaip po žmogų irgi bus judesys. Toks va. Labai gerai, labai gerai. Va čia ir yra prabudimas. Nusiskundimai atsiras, kas nu jie pamatys ir garsiai pradės kalbėti. Nu, suprantat, jeigu mums visiems uždėjo akinius. Bet tokius akinius etėriniai erdvė, kurių mes fiziniai plotmiai nematom. Įsivaizduokit, mūsų vat, akis fizinės, bet ant jų yra etėrinių akių uždėtos akiniai. Nu, tu kaip tu nori pamatyti? Nu, tu niekaip nepamatys, nes tų akinių tu nematai fizinį plotmę. Įsivaizduojat, koks paradoksas yra. O mes esam šviesos kūnas. Tas šviesos kūnas įėjasi va šitą fizinį kūną, bet tam šviesos kūne yra uždėti jau akiniai jų. Įsivaizduojat, per ką jie mus paveikia. Per eterinę erdvę. Nu, ir paskui atakuoja per mūsų fizinę plotmę kūną. Nu, labai gerai. Nu, šiandien čia bombikė hipnozė. Dėkui labai visiems už dalyvavimą. Nu, ką. Kiti sėlės galės varvinti su mum. O Miško karalienė irgi biški pagražinama, ne? Miško karalienė davėte, ne? Taip, kardelį.